Galima sakyti, kad iki maždaug gruodžio mėnesio 18 metų vyko tokios daugiau diskusijos, kaip mes čia ginsimės, reikia gal kariauti daugiau diplomatiniuose kuluaruose. Valdemaras, žinome, garsiuosius jo samprotavimus, kad Lietuvai nereikia kariuomenės, užteks milicijos, nes ateityje viskas bus paremta tarptautiniais susitarimais. Ir realus darbas realiai pradėjo vykti krašto gynybos tada, kai bolševikai jau beldėsi į Vilnių. Jau buvo priešas už vartų. Pati gruodžio pabaiga yra garsusis Sleževičiaus kreipimasis į Lietuvos žmonės keturiomis kalbomis, kad tai yra valanda X, reikia ginti Lietuvą, stokite savanoriais į Lietuvos kariuomenę. Sakyčiau, kad procesas bent pusantro mėnesio pavėlavęs. Ir dėl to būta skaudžių pasekmių, bet reikia džiaugtis, kad jis apskritai atsirado. Tai gruodžio pačioj pabaigoje pradedami jau aktyviai burti savanoriai, bet tai negelbsti, sostinės neišgelbėja, 2/3 Lietuvos teritorijos neišgelbsti, nes iki vasario mėnesio pradžios 2/3 dabartinės Lietuvos, galima suvokti, pagal dabartinį žemėlapį, tuo metu sienos dar nebuvo nusistovėjusios, apibrėžtos. 2/3 Lietuvos teritorijos jau buvo užėmę sovietinės Rusijos kariuomenė. Tai prireikė gero mėnesio, kad susirinktų kritinis kiekis savanorių, kuris jau galėtų stoti į mūšį ir jau vaidinti tam tikrą vaidmenį. Tai būtent visa tai ir vyksta per sausio mėnesį. Jau vasario pradžioje yra apie 3000 savanorių, kurie jau yra tam tikra jėga, kurią galima remtis. Iki tol tai buvo skaičiuojama kai kur dešimtimis, kai kur geriausiu atveju šimtais. Ir tai visiškai negelbėjo. Jeigu žiūrėti į visus 19 metus, didelio skirtumo tikriausiai tarp savanorių ir šauktinių nereikėtų daryti, bet aišku, savaime suprantama, kad tie keli tūkstančiai, kurie atėjo į Lietuvos kariuomenę iki šaukimų ir mobilizacijų, tai reikia suprasti, kad jų motivacija tikriausiai buvo ir pati didžiausia, ir tai buvo pačios kariuomenės toks branduolys visame nepriklausomybės kare ir netgi vėliau iš to išaugusi karininkija tapo Lietuvos kariuomenės branduoliu. Turime pamatyti, kad Lietuvos kariuomenės visas generalitetas, galima tai pavadinti, buvo suformuotas iš tų žmonių, kurie vienaip ar kitaip aktyviai kariavo nepriklausomybės kovose, turėjo šitos patirties. Tai ir apskritai savanorių atmintis nepriklausomai Lietuvoje buvo tokia vienijanti. Maždaug po 10 metų prasidėjo tam tikras, pavadinkime, kultas savanorių. Jie atsirado savanoriai šalia didžiųjų kunigaikščių. Tai yra lietuviškos tapatybės tokia dalimi. Ir ant jų buvo formuojamas tam tikras savivokos, kas yra Lietuva, naujoji Lietuva, kas yra tikrasis patriotas. Tai va čia šalia tų ankstyvųjų kunigaikščių kartais galima matyti net tokius, nežinau, vinietės, kur yra Vytautas Didysis, Kęstutis ar koks nors Darius ir Girėnas, ir šalia galima matyti beveik visada pirmasis žuvęs savanoris Povilas Lukšys ir pirmasis žuvęs karininkas Antanas Juozapavičius. Tai va čia yra tas lietuviškasis panteonas, naujasis, kuris papildė reikšmingai tą lietuvišką savivoką, pavadinkim taip. Tai savanoriai tapo tokia labai ryškia grupė visuomenėje, kuri tarsi tokia, galima sakyti, kad jų net pagrindų tam tikrą prasme išplečiant apskritai ūkininkų, visą tokią ūkininkų vaikų grupę kūrėsi visa valstybė. Jie buvo atrama provincijoje,
ant kurių laikėsi kuriama valstybė. Jau ir po karo, ekonominė tam tikrą prasme, nes jie kūrė tą naująjį modelį Lietuvos valstybės ūkinį, tokį vidutinį ūkių. Mamytė gyveno Šakiškį, tėvelis apsiženėjo mamytę. Tenai kiti vaikai Šakiškį gimė, o paskui, kaip žemė atšigavo, atsikraustė čia gyventi, pasistatė namus, va čia gyvenimą, aš čia Niurkūnijos gimiau. Pasistatėm namą, žinot, visi nauja, kurie jauni, norėjom mes gyventi, bet visi pradėjo vaikų polkį pas visus, žinai, buvo, pradėjo prašyti, kad laistų tenai mokyklai, kaip tenai. Nu, tai to, na, mes senai gryčio gyvenam, to naują namą užlaidė mokyklai. Nu, tai ten buvo pradinė mokykla, na, ir jie egzistavo Valsčiui Pumpenu. Valsčiui tenai mokytoja buvo ten gyvena, tai mokyklai. Ir aš pati, ir visi vaikai pradinę baigiam. Paskui aš mokiau Pumpenu pro gimnazijoje. A mano vienas brolis šitą tarnavo Tauragiai geležinkelį, kaip užėjo Ruskė, ir jis pabėga į Ameriką. Tai tada galvoja, kad mano brolis Miškinis ieškoja visur. Tie skrebė po degtukų dėžuts. Ieškoja brolį, kai jos kvėlni. Ir žinot, o kitas brolis dar 18 metų neturėjo, paėmė ant tarybinį armiją. Tai mamytė, kaip atvažiuodavo, tie skrebė kišdavo, laiškus įsakydavo, kad Stasiuks į kariuomenį Ruskių tarnauj armijo. Ir tada skrebė apsiramindavo ir išvažiuodavo. Tai mamytė jo sukrovė, maišus jo atvažiavo, žiūrėdė, jo pasakė, ką mums išveš. 40 metais ar pirmais metais. Tai šita, tai broliukas tas, kur armijoje tarnavo, tai tas išgelbėjo, mūsų neišvežė dėl to, kad va broliukas armijoje tarnavo, o ano jo užmiršo to kito brolio. Jo praėjo daug laiko. Tai taip mūsų ir neišvežė. Už tą broliuką būt mums išvežė į Rusiją. Tai va taip ir išsigelbėjom. Mamytė buvo griežta labai ir labai tvarkinga. Ir visus vaikus labai gražiai mokė. Ir vienu žodžiu, ir viską po šiai dienai mes mamytę mylėm, gerbėm. O tėvelį tai kaip ir tėvas, jis niekam ne diržą nebuvo paėmęs, ne barės, ne niekas labai geras. Nebuvo laiką, kam jiems vaikai susimti. Jis labai gražiai harmoniką graidavo, dudelę graidavo. Tokia, ta dudelė buvo tokia molė čia. Bet jis labai, ir harmoniką labai gražiai graidavo. Ir mes buvom 5 vaikai, tai jis graidavo, mes vaikai šokdavom. Nu, labai toks buvo tėvelis mūsų ir dainuodavo labai gražiai. Vaikai užaugo, visi norėjo išeiti savarankiškai gyventi, nieko gudratinai. Paskui tėvą išvarė, kelių taisyti su arkliu, nebuvo nemaž. Viso kaimo žvyrą vežti ant plentą. Tai tuomet tėvas grįžo, mes jau tiesiog net pažinam, už tai jis anksti ir numirė. Tas sartoks vos paina, tėvus apžėlės, vos atkrūta, už tai ir ta asma. Ir tėvas mirė.